Sveiki. Šį kartą jums pristatome sunkią TMC kancelą smulkintuvų artileriją. Turime TMD, TMS ir TDR modelius. Pradėsime nuo TMD. Šis modelis yra ypatingas tuo, kad turi labai didelį šoninį siekį. Tai mums leidžia padaryti dvigubas tritaškį sukabinimo mechanizmas, tai priklausomai nuo to, kaip susikabinsime su traktorium, turėsime skirtingą siekį. Tarp jų yra 30 cm skirtumas. Iki galo iš šono įsistumus turime net 285 cm nuo traktoriaus centro, kas mums leidžia patogiai šienauti pakelės ir tuo pačiu netgi šienaujant, smulkinant laukus, vienu ratu nemindyti žalios masės. Kas yra svarbu, kad visi smulkintuvai turi keturgubas grandinės apsaugas priekyje, todėl jūsų traktorius bus apsaugotas nuo išskridančių šakų, akmenų ir kitų liekanų. Pats smulkintuvas yra skirtas traktoriams nuo 140 iki 200 arklio galių, tai yra sunkioji serija. Pačio smulkintuvo svoris yra, pasižiūrėkim, beveik 1300 kg. Ir dar noriu parodyti, kaip atrodo ta šoninis siekis ir susikabinimas ir kiek plačiai smulkintuvas išvažiuoja nuo traktoriaus centro. Čia gerai matome. Turime net 6 diržų pavarą ir kas svarbu, kad keičiant skriemulius tarpusavyje galima smulkintuvą nustatyti tiek 540 apsukų, tiek 1000. Iš galo turime reguliuojamą aukščio veleną tiksliam dirvos kopijavimui. Turime 3 eilės priešpylių, kuriais užtikrinamas puikus medžiagos susmulkinimas. Visi šie smulkintuvai gali smulkinti net 12,5 cm stiebus, visokius medelius, krūmus ir panašiai. Tai mums leidžia padaryti A18 tipo plaktukai. Pasižiūrėkite, kokio yra dydžio. Ir jie yra tvirtinami specialiais TMC kancelo varžtais, kurie yra net 27 mm diametro. Tai vadinama Boltop, TMC kancela Boltop sistema. Varžtas įsistato į savo kišenę ir tvirtai laiko plaktuką. Palyginimui pasižiūrėkite, kaip atrodo standartiniai smulkintuvų plaktukai RM33 ir patys galite nuspręsti, kokia yra smulkinimo galia. Šis TMD modelis gali būti 2,20 m arba 2,5 m darbinio pločio. Toliau tęskime prie TMS smulkintuvo. Šis smulkintuvas yra ypatingas tuo, kad gali būti montuojamas tiek ant traktoriaus priekio, tiek traktoriaus gale. Šis smulkintuvas gali būti nuo 2,20 m iki 3 m pločio. Ir taip pat yra viena ypatinga opcija, ypač sunkiems darbams smulkintuvas gali turėti net dvipusę pavarą, čia jau turbūt arčiau frezos negu mulčerio, tai iš abiejų pusių po 4 diržus. Nes šiaip įprastai, kaip ir TMD, TMS'as turi 6 diržų pavarą ir keičiamus skriemolius priklausomai ar norite dirbti 540 ar 1000 apsukų. Šis smulkintuvas yra jau iš sunkiosios klasės ir pradedant nuo 2,20 m darbinio pločio, jo svoris prasideda nuo 1,300 ir sekant iki 3 m gali siekti net 1,900 kg. TMC Cancela TMS modelis taip pat turi reguliuojamą aukščio veleną ir unikalią TMC Cancela. Pasižiūrėkite iš čia unikalią guolių tvirtinimo sistemą, todėl jau nepaturėsite problemų su skylančiomis velenų guoliavietėmis. Visi smulkintuvų modeliai turi reguliuojamą aukščio ir keičiamas pavažas ir TMC kancela išsiskiria savo darbinių velenų guoliavietėmis, kurios yra specialiai išlietos, yra didelio diametro ir patogiai aptarnaujama. TMS modeliai, taip pat kaip ir TMD, turi šoninį poslinkį ir gali persisunti į šoną net iki 50 cm. Apie TMS modelį tiek, toliau sekime prie TDR modelio. Čia turime visiškai šoninį siekio smulkintuvą, kuris yra skirtas šienauti pakelės, kanalus, krūmus pastačius smulkintuvas stačiai, arba naudojant kombinaciją su priekiniu TMS modeliu, su kuriuo galima pasiekti net 5,5 m darbinį plotį. Tai tikriausiai reikėtų pradėti nuo šio smulkintuvo svorio. Jis yra labai masyvus, jis sveria beveik 1,400 kg ir yra skirtas traktoriams nuo 150 iki 200 arklių. Tai kalbant apie 2,50 m darbinį plotį, kadangi jis yra sunkiausias, bet turime ir 1,60 m modelius, kurie yra skirti traktoriams nuo 80 arklio galių. Turime
kampo keitimo cilindrą. Todėl šis smulkintuvas gali dirbti kampais nuo 90 iki minus 45 laipsnių. Taip pat ypatinga šio smulkintuvo savybė yra guminis amortizatorius centriniam sukabinimui, kadangi išstūmus alkūnę gali atsirasti tam tikrų smūgių, akmenų ar kelmų ir traktorius negauna atitinkamų apkrovų. Šis smulkintuvas, kaip ir du prieš tai buvę, turi dual speed sistemą, todėl keičiant skriemulius galima keisti veleno greitį nuo 540 iki 1000 apsukų. Lygiai taip pat turime reguliuojamą aukščio kopijuojantį veleną ir dvi priešpylių eilės, kurios užtikrina kokybišką medžiagos susmulkinimą. Kaip ir kitose smulkintuvose, turime keičiamas pavažas ir originalias TMC kancelą darbinio veleno guliavietės. Šis smulkintuvas yra skirtas didesniems traktoriams, bet taip pat yra TDS, TDE ir TDN modeliai, kurie yra visiškai pritaikomi beveik kiekvienam traktoriui. Todėl drąsiai kreipkitės su mūsų vadybininkus, jie jūs pakonsultuos, paaiškins ir tikrai jums išrinks tinkamą modelį. Visi trys šiandien rodyti smulkintuvai turi net 48,5 bendrą rotoriaus diametrą kartu su plaktukais, kad tai duoda ypač gerą smulkinimo kokybę, nes išeina taip, kad rotorius turi didesnį plotą, per kurį pjauna visą masę. Ir masę pratraukia per priešpylius. Ant visų rotorių sumontuoti rodyti 18 plaktukai su apvalintais plaktukų tvirtinimais ir dirbant pagavus akmenį, akmuo nenumušo ausų, o per jį praslysta. Šį kartą apie mulčerius tiek. Gaila, kad negalime parodyti jų gyvai, nes laukia šalta ir daug sniego, bet sezono metu būtinai parodysime naujų video, kaip smulkintuvai dirba, kaip susitvarko su aukšta žole, kaip susitvarko su krūmais, kaip susitvarko su nedideliais kelmais ir galėsite patys įvertinti darbo rezultatą. O apskritai kviečiu sekti mūsų Facebook'o puslapį Hegvita Agro LT, mūsų Instagram'o paskyrą ir mūsų YouTube kanalą. Iki.